ilgai užtrukęs tas poveikis streso pradeda trikdyti organizmo imuninės sistemos darbą, išsekina nervų sistemą ir žmogus pradeda jausti savo kūne kažkokius pokyčius. Pirmiausia, pradeda reaguoti širdies kraujagyslių sistemai į ilgai užtrukusį stresą. Ir netgi vaikučiai jau pradeda jausti skausmus širdies plotę, širdies plakimus ir oro trūkumą ir dusulį. Paauglystai dažnai pasireiškia tokios kaip panikos atakos. Vyresniam amžiui jau užtrukę tokios funkcinės būklės pereina į organinius sutrikimus, pradeda vystytis aterosklerozė, širdies nepakankamumas, kraujospūdžio pakitimai ir taip toliau. Gydytojo homeopato kabinete sustoja laikas. Čia daug dėmesio skiriama jums. Kalbamasi net apie tai, ką jūs valgėte pusryčiams ir kaip mėgstate leisti vakarus. Gydytojui homeopatui viskas įdomu, nes viskas daro įtaką mūsų psichiniai savijautai. Homeopatija kaip tik ir yra tas gydymo metodas, kur galima gydyti ne tik tai funkcinius organinius sutrikimus organizmo, bet kaip tik ir tą priežastį, kuri sukėlė tuos, davė pradžią tiems pokyčiams. Homeopatijoje yra tokie preparatai kaip Ignacija, Arnika, kur naudojame streso gydymui. Ignacija tai yra įvairių ligų gydymui, kurios prasidėjo po psichologinio kažkokio tai streso. Pavyzdžiui, vaikui pradėjus eiti į naują mokyklą atsirado kažkokie tai simptomai. Tėvam išsiskyrus vaikučių atsirado kažkokie tai sveikatos sutrikimai. Arba tėvai išvažiavo į užsienį, vaikutį paliko namuose pas senelius. Irgi atsiradę kažkokie sveikatos sutrikimai galėtų būti gydomi tokiu preparatu. Toliau preparatas Arnika, tai yra traumų vaistas. Gali būti tiek fizinės traumos, tiek psichologinės. Vaistukas irgi tiktų patyrus įvairų stresą, patyrus psichologinę, fizinę traumą, patyrus infarktą, insultą ar trauminę kažkokią situaciją traumuojančią. Taip pat yra homeopatinis preparatas Aurum, kuris tinka prie stenokardijos, prie pulsavimo smilkinių sritį, padidėjusio kraujospūdžio. Ypač tinka žmonėm, vadinamiem A tipo psichologinis tipas, kurie visur skuba būti pirmi, pirmauti, būtinai aplenkti kitą važiuojantį vairuotoją. Ir jeigu tokio tipo žmonės turi kažkokius širdies kraujagyslių sistemos negalavimus, tiktų šitas vaistukas. Kartais susitikus draugą, kuris stipriai stresuoja, kyla klausimas, nu negi jisai nesusitvarka su savo emocijom. Manau, kad pačiam susitvarkyti tai tikrai daug sunkiau, negu kad patarti, nusiramink. O padėti tikrai turime kuo. Tai yra natūralus homeopatinis preparatas, tai Eurocardo lašeliai, kurie padės susitvarkyti tiek su teigiamom, tiek su neigiamom emocijom. Nes į jos sudėtį įeina homeopatinis auksas, arnika, pakalnutė, taip pat yra gudobelės, kuri aprūpina širdies raumenį deguonimi. Taip pat Eurocardo sudėtyje yra Ignacija, dar vadinama Ignoto Činšibėru. Būtent šita giduolė ir padeda mums susitvarkyti su emocijom. Tad jeigu perplaka širdis, jeigu plaka per dažnai, lyg tai mums taip atrodytų, ar trūksta oro, ar jaučiam diskomfortą širdies plotę, ar tiesiog sunku užlipti į trečią aukštą, manau, kad reiktų turėti po ranka auksinius širdies lašelius Eurocardą.